Sveiki! Canva pristatė AI 2.0 naują dirbtinio intelekto versiją, kuri leidžia kurti turinį daug greičiau ir paprasčiau. Ji padeda generuoti dizainus, tekstus, skaidres, vaizdus iš vienos užklausos. Ar norėtumėte sužinoti, kaip aktyvuoti naująją Canva AI 2.0? Tai grįžkime į Canva pradžios puslapį, kairėje pusėje spauskime Canva AI ir dabar į paieškos langelį įrašykime Activate Superpowers. Tai atrakins naujas funkcijas. Matysite štai tokį langą, šiek tiek reikės palaukti ir dabar spauskite Try it out. Taip pat galime susigeneruoti apie save, tai tarsi knyga apie mus. Canvas dirbtinis intelektas surinks informaciją bei mūsų visą kurtą turinį, išanalizuos ir pateiks štai tokį dokumentą, kur galėsite pamatyti informaciją apie save. Ir viskas, jūs galite kurti, rašyti tiesiog užklausas, kas jums aktualu ir žiūrėkite, ką sukurs jums dirbtinis intelektas. Tai ši funkcija, jeigu jums pavyks ją aktyvuoti, leis jums 7 dienas nemokamai naudotis ir maksimaliai išnaudoti AI galimybės. Galėsite lengvai testuoti ir kurti. Kas bus po 7 dienų? Tai Canva AI niekur nedings, tiesiog pas jūs grįš įprastas limitas, kuris įeina į jūsų planą. Tai papildomai nieko mokėti nereikia, galite ramiai išnaudoti 7 dienas maksimaliai ir pasidalinkite komentaruose, kaip jums pavyko, pasidalinkite savo dizainais, patirtimi, neužmirškite paspausti širdutę. Ir jeigu norite išmokti dirbti su Canva, tai apsilankykite mano puslapyje www.edukursai.lt, čia rasite jau daugybę įrašytų Canvos mokymų, labai nuosekliai ir išsamei. O jeigu norite susitikti nuotoliu per Zoomą, tai Facebooko puslapyje Canva mokymai rasite informaciją apie artimiausius mokymus, kurie vyks nurodytų laiku. Tad tiek šiam kartui, linkiu smagaus kūrimo su Canvos dirbtiniu intelektu ir susitikime prie ekranų. Iki!